spalio 23 dienos antradienio laidoje. Vakar artimieji Rotary klubo nariai prisiminė prieš metus mirusį žinomą kėdainietį Petrą Staliorių. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmai kviečia dalyvauti konkurse sukurtą Kėdainių rajone. Daugiau kultūrame centre režisierė Ina Pukelytė pristatė premjerinį spektaklį Šalom Belisima. Mažieji lopšelio darželio Puriena auklėtiniai Virė Moliukienė. 2005-aisiais Kėdainių Rotary klubas vadovaujamas Petro Stalioriaus, minėdami Rotary klubo įkūrimo 100-asias metinės, nusprendė pasodinti 100 žoliukų ir įrengti parką Ruoščių kaime prie paminklinio akmens žyminčio Lietuvos geografinį vidurį. Šį rudenį čia pastatytas ir medinis koplytstulpis, skirtas Petro Stalioriaus atminimui. Žolynui ta idėja kilo, kaip tik tai buvo Lietuvos Rotary 100-metis. Ir tuo laiku prezidentu buvo būtent Velionis Petras Staliorius. Ir vat jo čia kaip ir idėjos autorius, aišku, po to vykdėm visi jau kartu, bet ir organizavo, ir čia žoliukus jau pas mus taip ir priimta, jau kas prezidentauja tais metais, būtent kažką darom, tai ta proga ir pasodinom tą žolyną. Pradžia buvo sunkoka ir dabar dar sunkoka, nes nežinau kažkodėl tai, ar purškimai kenkia kažkiek, tai labai sunkiai prigijo mum tie žoliukai. Ir atsodinėjom juos vis po biškį, nes stengiamės išlaikyti būtent 100 ažoliukų, kadangi vis tik tai tas ažolynas ir yra Lietuvos 100-mečio Rotary. Todėl, kad čia mūsų rotariečių parkas skaitosi, Rotario 100 metų jubilėjaus proga, čia mes įkūrim tą parką ir kaip matot, pastatėm aną paminklą pradžioj ir mes šitą parką pastoviai prižiūrim. Kiekvienais metais atsodinam daug tų medelių, čia mum nelabai sekasi matomai su medžiais dėl to, kad aplinkui dirbami laukai, jos trešia visokiais chemikalais, sunkiai labai prigyja. Jie medeliai daug čia pastangų padėta, ypatingai ir to žmogaus, dėl kurio čia mes šiandien susirinkom, Petras jis labai daug jėgų čia idėjas ir technika, jis ūkininkas neblogas buvo, tai ir paskutiniu laiku pernai tiesiog atvežė čia tų medžių, ar 30 kažkur tai surinat ir mes vėl iš naujo atsodinom juos, tik tai, kaip minėjau, medžiai daugumoj prigijo, o Petras neprigijo. Prieš metus užgeso aktyvaus kėdainiečio ūkininko rajono savivaldybės tarybos nario, krepšinio puoselėtojo, verslininko ir Rotary klubo nario Petro Staliorius gyvybė. Kolegos jį prisimena kaip šiltą, draugišką, linksmą ir ūkišką žmogų. Petrą prisimenam žmogų, kuris iš tikrųjų paliko Kėdainių žemėje, skaitau pėdsaką. Būtent, kad ir tas ažolynas, skaitau, pasodintas ir smagu, kad šiandien atvažiavo jo vaikai, anūkai. Aš tikiuosi, kad prie mūsų rotoriečių prisijungs ir jie, gal ir mūsų kažkada nebus, bet visą laik pro šalį važiuodami užsuks anūkai. Vis tik tai jų senelio idėja čia buvo iš dalies ir džiaugsis tuo žolynu. Aš tikiuosi, kad žolynas auks. Labai paprastas žmogus. Pas mus kolektyve ten visi maždaug tokius, bet Petras toks išskirtinai paprastas buvo. Kaimo vaikas toks, kaip sako. Mes pas jį ir važiuodavom ten. Jis prie Pašušio ten jo žemės, tėvonyje. Tai buvom net keletą kartų ir nuvažiavę ten prie to Šušvės. Jis tokius prieimimus neblogus. Padarydavo pirtį, kurdavo visi draugam, gan neblogai. Žaidėm senelių veteranų krepšinį, kartu jis aktyvus dalyvis buvo, rotariadose aktyvus buvo žmogus visą laiką. Tai ir toks, Petro gaila. Prisiminti Petrą Staliorių susirinko Kėdainių Rotary klubo nariai, vaikai, anūkai, pažadėjo puoselėti 100 ąžuolų giraitę. Kėdainių rajono savivaldybė nori padėkoti įmonėms mokančioms didžiausias algas savo darbuotojams ir kviečia dalyvauti konkurse. Kėdainių rajono verslo atstovas mokantis didžiausią darbo užmokestį. Konkursui informacija apie Kėdainių rajone registruotas įmonės ir mokančias didžiausią vidutinį bruto darbo užmokestį pagal įmonės kategorijas bus gaunama iš sodros, bus vertinami 2017 metai ir 2018 metų pirmasis pusmetis.
Gal tai informaciją svarstys sudaryta konkurso vertinimo darbo grupė. Iš visų konkurse dalyvaujančių įmonių bus vertinamos didžiausia vidutinį bruto darbo užmokestį mokančios įmonės pagal 4 įmonių kategorijas. Kėdainių rajono labai maža įmonė mokanti didžiausią darbo užmokestį, kai dirba mažiau kaip 10 darbuotojų. Kėdainių rajono maža įmonė mokanti didžiausią darbo užmokestį, kai dirba mažiau kaip 50 darbuotojų. Kėdainių rajono vidutinė įmonė mokanti didžiausią darbo užmokestį, kai įmonėje dirba daugiau kaip 50 darbuotojų. Ir Kėdainių rajono didelė įmonė mokanti didžiausią darbo užmokestį, kai įmonėje dirba daugiau kaip 250 darbuotojų. Konkurso vertinimo darbo grupiai susumavus balus, daugiausiai balų surinkęs konkurso dalyvis skelbiamas nugalėtoju. Surinkus vienodą balų skaičių 2 arba daugiau įmonių lems darbo grupės pirmininko balsas. Taip pat Kauno prekybos, pramonės ir amatų rūmai, siekdami skatinti lietuviškų aukštos kokybės inovatyvių, išskirtinių, galinčių konkuruoti Lietuvos bei užsienio rinkose produktų gamybą ir vartojimą, bei verslo plėtrą Kėdainių rajone, rengia konkursą sukurtą Kėdainių rajone. Šiuo metu lapkričio 9 dieną Kėdainių rajono verslininkų pagerbimo vakare verslo diena metu nugalėtojas bus viešai paskelbiamas ir apdovanojamas. Konkurso dalyvių paraiškas anketas priima Kauno prekybos pramonės amatų rūmų administracija Kaune, o taip pat galite užeiti ir į Kauno prekybos pramonės amatų rūmų Kėdainių atstovybę ir pateikti paraišką. Ir taip pat, jeigu, sakykim, turite kažkokių klausimų dėl paraiškos rinkimo, prašome kreiptis tais pačiais adresais. Ir svetainėje yra patalpinta www.chamber.lt ir www.kedainiutvis.lt paraiškos anketos bei nuostatai. Įmonė, norėdama dalyvauti konkurse, iki šių metų lapkričio 3 dienos turi pateikti šią paraišką kartu su dalyvio anketa pateikiamas gaminio pavyzdys. Jeigu nėra galimybių pateikti gaminio pavyzdį, teikiama jo nuotrauka ir laisvos formos aprašymas. Pasibaigus konkursui, nepanaudoti gaminiai įmonei bus grąžinti. Vertinimo kriterijai – gaminio paslaugos išskirtinumas, unikalumas, gaminio paslaugos kokybė, gaminio paslaugos gauti apdovanojimai nacionalinėse ir tarptautinėse parodose, mugėse ir kitur, vartotojų pasitenkinimas gaminių paslauga, inovacijų panaudojimas kuriant, gaminant gaminį ar teikiant paslaugą, gamybos gaminio paslaugos ekologiškumas, draugiškumas aplinkai ir gamtai, bei gaminio paslaugos konkurenciniai pranašumai šalies ir užsienio rinkose. Detalesnė informacija apie konkursą suteiks Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Kėdainių atstovybės narystės koordinatorė Daina Balasevičienė adresu Didžiosios rinkos aikštė 6-3. Arba telefonu 8-687-211-17. Daugiakultūrėme centre vos tilpo visi norintys pasižiūrėti režisierės Inos Pukelytės spektaklį Šalom Belisima, kuriame dramaturgė draugė su Litvake Bela Širin pasakoja autentišką šeimos gyvenimo istoriją, paženklintą holokausto, emigracijos, smurto, savižudybės ženklais. Spektaklis apie vieną konkretų asmenį, Bela Širin, tai yra žydaitė, kuri gimė Kaune ir gyveno visą savo vaikystę ir jaunystę Kaune, vėliau emigravo į Izraelį kartu su tėvais ir jau būdama labai brandaus amžiaus vėl sugrįžo į Kauną, kur jaučiasi laiminga, kur jaučiasi namie ir kur turi tokią siekiamybę kalbėti ir sujungti žydų ir lietuvių tautas tam, kad daugiau niekada tokių dalykų, kurie atsitiko holokausto metu, nebeivyktų. Ar sudėtinga buvo papasakoti tą istoriją, kad žiūrovas suprastų? Visada sunku pasakoti istorijas, kurios yra tokios sunkia svorės savo tematika, tai yra kalbama apie žudynės, kalbama tikrai apie labai tokį tamsų Lietuvos laikotarpį ir tam, kad papasakoti žmonėms, na, įtaigiai ir
kiek įmanoma paprasčiau, reikėjo tikrai ieškoti tokios smagesnės formos. Dėl to mes statydami šitą spektaklį, šitą pasakojimą gyvenimo istoriją įpynėme į Sukot vakarienės rengimo šventę. Sukot tai yra žydų palapinių šventė, kurios metu yra valgoma, bendraujama ir būtent ta forma leidžia mums tą pasakojimą padaryti lengvesnį, prieinamesnį lietuvių žiūrovams ir papasakoti ne tik apie skaudžias patirtis, bet ir apie žydų papročius. Tai irgi labai įdomu. Bela pati žiūrėjo spektaklį, domėjosi repeticijų. Bela yra šito spektaklio dalyvė. Paprastai ji dalyvauja, stebi spektaklį ir po spektaklio ateina pabendrauti kartu su žiūrovais. Deja, šiandien mes jos čia neturėsim, nes į Izraelyje dėl šeimos priežasčių. Bet žinoma, be Bela šito spektaklio nebūtų buvę. Žinau, kad Kėdainiuose Bela jau yra buvusi, tai žmonės jau ją pažįsta. Ir labai smagu, kad kartu Belos personažą įkūnyti mums padeda aktorė Aulita Dautartaitė. Tai yra tokios dvi kaip ir skirtingos moteris, bet šitas personažas jas tikrai sujungia ir įkvėpia. Pasak režisierės Inos Pukelytės, aktorė Aulita Dautartaitė, scenografė ir kostiumų dailininkė Lina Jonikė sukūrė ypatingą atmosferą, jaukę namų aplinką, natūraliai įsipina joje ir žydiškų patiekalų ruoša bei ragavimas. Taip žiūrovas gali iš arčiau susipažinti su žydiška kultūra. Na, turbūt įdomu yra kurti personažą, kuris gyvas, kurį gali pamatyti, bet mes vis tiek pasakojame istoriją, kuriame spektaklį, tam tikrą formatą, tai stengiamės apsiriboti tuo formatu ir, na, kiek įmanoma, giliau ir turiningiau papasakoti pačią tą papasakotą Belos istoriją, taip kaip ji gyvena. Šiandien turbūt būtų dar galima kurti vieną ar kitą spektaklį. Šiame spektaklyje ir papročiai, ir tradicijos, ir išgyvenimai. Ir vakarienė. Iš tiesų mes irgi šito spektaklio metu ragaujam žydų patiekalus, nes žydų kultūrai būdinga yra maisto kultūra, maisto kultas ir dėl to norim irgi parodyti, kad tai, ką mes Lietuvoje valgom, daugybę atvejų irgi yra atėję iš žydų virtuvės kultūros ir tiesiog priminti žmonėm, parodyti ir praturtinti mūsų dabartinę virtuvę tais patiekalais, kurio galbūt buvo jau mūsų senelių namuose, bet buvo pamiršti ir dabar vėl galėtų atgyti. Tai yra ir šokiai, tai yra ir tarpukaris, tai yra ir sovietmetis, tai yra ir dabartis, tai yra, na, įvairus gyvenimas, toks, koks iš tiesų jis ir yra. Spektaklį rodėte ne kartą, kaip žiūrovas vertina? Reikia pasidžiaugti, kad tikrai žiūrovai imliai reaguoja į šitą spektaklį. Ta istorija primena vyresnės kartos žiūrovams ir juos pačius, ir jų bendravimą su žydais, kurie emigravo 7-8 dešimtmetyje. Dauguma prisimena dar savo klasėse, turėjo vieną ar kitą draugą žydą, kuris vėliau išvažiavo. Tai vėlgi primena mums vyresnės kartos žmonėms apie tai, kokiame mes laikotarpyje gyvenam, tai yra 80-metyje, sovietmetyje, primena vėlgi tas priežastis, kodėl žmonės išvažiuodavo ir kodėl dabar nori grįžti. Na, jis iš tiesų toks pasakojimas, kuris siekia apjungti dabartinės lietuvių ir žydų kartas tam, kad žydai, tarkim, nebebijotų atvažiuoti į Lietuvą ir žinotų, kad čia yra saugu, ko iš tiesų jie bijo ir kad Lietuva yra atvira šalis. Na, o mums patiems vėlgi irgi prisiminti, ir per tą atmintį nebekartoti tų klaidų, kurios buvo padarytos. Spektaklis neteigė vienos kokios nors tiesos. Tai kvietimas diskutuoti, kalbėti įvairiomis temomis, kurios yra aktualios. Jį gali žiūrėti dar ir dar kartą ir atrasti naujų tiesų, iškils kitų klausimų. Dar 2017-aisiais Lopšelėje darželėje Puriena buvo pradėtas vykdyti projektas Oranžinio moliūgėlio kelionė. Vaikai draugės su auklėtojomis sodino, laistė ir puoselėjo moliūgų daigelius. Na, jau paaugėt moliūgėliai iškeliavo į mamyčių, močiučių sodus ir daržus. Vasarą augalus mažyliams padėjo prižiūrėti tėveliai. Na, o šiais metais pedagogės nusprendė draugės su vaikais pasigaminti moliūgienę. Mūsų dirželis dalyvauja tarptautinėme projekte Oranžinio moliūgėlio kelionė. Ir šito projekto kaip ir vadovai, atstovai, tai yra Vilniaus Lopšelės dirželis Rūta. Ir mūsų darželis dalyvauja 2 metai, nors šitas projektas jau vyksta ne 1 metai. Šitame projekte dalyvauja mūsų 2 grupės darželio, tai yra Viščiukų ir Buružiukų grupės. Ir šiais metais mes sugalvojame, kaip jau baigiamą į tokį etapą, išvirti moliūgienę lauke.
Ir dėkojame iš tikrųjų tėveliam, kad jie palaikė mūsų iniciatyvą, padėjo vaikučiams susinešti tam tikrus reikalingus produktus ir galbūt šiek tiek net namuose ir pamokino juos, kaip viską elgtis. O šitas projektas tai yra be galo įdomus, nes jis vaikus mokina, kaip mūsų moliūgas, įvairios daržovės užauga nuo pačios mažiausios sėklytės iki jau, kai jis atsiduria ant mūsų stalo. Ir iš tikrųjų yra labai daug veiklų šitame projekte. Mes galim daug ką ir pačios improvizuoti, ir vaikam daug ko parodyti, ir iš tikrųjų net patys vaikai mus pamokinavo. Nusižiūrėję amerikiečių tradicijų, dažnas moliūgą prisimena tik per vaiduoklių šventę Helovyną. Išskobė vidų, visą kas jame naudingiausia išmesdami, ir jame uždega žvakes. Bet nereikėtų užmiršti, kad moliūgai puikus dietinis ir gydomasis produktas ir iš jo galima pasigaminti daugybę patiekalų. O moliūgienė iš tikrųjų viską gamino patys vaikai. Jie patys susinešė savo bulvytes, morkytes, kas svogūną, kas česnaką. Kiekvienam bandė pjaustyti, skusti. Vieniem tai buvo pirmas kartas, kitiem jau ne, kaip kiti vaikai ir sakė, kodėl tos bulvės tokios lydžios. Tai vienas iš mūsų pasakė, kad jas reikia numaudyti. Va. Ir iš tikrųjų, manau, vaikam labai labai patiko, labai skanu ir tai, manau, mus paskatins daugiau tokių veiklų daryti lauke. Skanios, tirštos ir kvapnios moliūginės galite išsiverti kiekvienas, tik reikia moliūgo ir noro. O lopšelio darželio puriena vaikučiai sako, kad ji labai labai skani, ypatingai pagaminta pačių. Naujausiame antradienio Kėdainių mugės numeryje skaitykite apie bene didžiausią Kėdainių kankinį. Kodėl paranku Kėdainių miesto seniūną juo paversti ir kodėl tam pasitelkiamas kitų asmenų menkinimas. Taip pat skaitykite, kodėl mieste yra montuojama dar daugiau vaizdo stebėjimų kamerų. Kiek maisto produktų buvo paukota savaitgalį vykusios maisto banko akcijos metu. Kokios dramatiškos kovos virė mūsų miesto sporto arenose. Bene daugiausiai aistrų sukėlusi kova vyko futbolo stadione, kur paskutinę minutę kėdainiečiams iš rankų slydo medaliai. Taip pat šiame numeryje plačiau susipažinsite su Šėtos gimnazija, šiais metais švenčiančia garbingą 100 metų jubiliejų. Kviečiame visus, didelius ir mažus, spalio 20. 14 valandą atvykti į Kėdainių miesto stadioną. Mums reikia jūsų palaikymo. Lietuvos pilietis! Sveiki! Spalio 29 dieną Kėdainių arenoje įvyks neįlinė krepšinio šventė jaunimui. Kėdainių Nevėžio krepšinio klubas kartu su organizacija Jaunimas gali Kėdainiuose sutiks jaunimą iš visos Lietuvos. Neįlinio renginio metu per sportą sieksime padrasinti jaunimą, siekti savo svajonių bei tikslų. Sek informaciją Facebook puslapyje Jaunimas gali ir tapk renginio dalimi ir tu, nes jaunimas gali! Thank you.
atsipalaiduok, paleisk rūpesčius. Internetas dabar be jokių įsipareigojimų. Ir tik 9,90 € per mėnesį. Baltikum, mėgaukis gyvenimu.